Labai diena, mėly portalo Rytas LT skaitytojai, žiūrinti šią transliaciją. Šiandien jinai skirta ieškantiems ir tiems, kurie keliauja. Turbūt ne vienas esate girdėjęs apie Švento Jokūbo kelią, kitaip žinoma kaip Camino de Santiago. Šis 800 km ilgio maršrutas, piligriminis maršrutas, kuris žinomas nuo 11 amžiaus, prasideda Prancūzijoje ir veda iki Compostelos Santiago miesto Ispanijoje. Iš pradžių jo eidavo piligrimai, kurie siekė pastikrinti savo tikėjimą, kurie siekė aplankyti Švento Jokūbo palaikus katedroje. Na, o šiais laikais dabar jau eina tie, kurie nori pabėgti nuo beprotiško gyvenimo tempo, bando rasti atsakymus į sudėtingus klausimus ar tiesiog meta savo fizinės ištvermės iššūkį. Na ir vien pernai juo keliavo ne 328 tūkstančių žmonių. Tiesa, tai ne visi nueina tuos 800 km, yra keli pasirinkimai, kaip eiti šiuo keliu. Ir apie tai šiandien aš, Jarūnė Paužienė, kalbinsiu du žmonės, du lietuvius, kurie leidosi į šią kelionę, kuri, man atrodo, įsimena visam gyvenimui. Tai tikiuosi, kad bus jums įdomu ir galbūt pasisemsite idėjų savo vasarai ir savo prasmingai kelionį. Tai šiandien su manimi studijoje yra Akvilė Bartaševičiūtė, laba diena, ir Modestas Petravičius. Labai diena. Tai aš jau pradėjau kalbėti apie tai, kad žmonės keliauja šitų kelių dėl labai skirtingų priežasčių. Tai pirmiausia, gal papasakokim žiūrovam apie jūsų istorijas. Tai Akvilė, kaip sugalvoja eiti šitų kelių? Tai viskas kažkaip gavosi natūraliai, man atrodo, tas Camino de Santiago ateina pas tave natūraliai, tu jo nesuplanuoji, aš turėjau daug darbų, daug veiklų, vieną dieną grįžau namo, kažkada visada žinojau, kad kažkada nueisiu tą kelią ir tiesiog vieną dieną atėjo tas metas, kai grįžau namo ir supratau, kad va dabar man reikia eiti, per 3 mėnesius susirašiau ir išskridau. Man tas tai, kaip jūs? Kalbant apie planavimą, tai aš visgi planavau. Aš jau kurį laiką norėjau jį veikti, gal nuo 2011 metų. Tiesiog neturėjau galbūt tam tinkamo laiko, būtent tą vasarą, taip pat tais metais, birželio mėnesį išėjau, turėjau galimybę pasiimti reikiamą kiekį atostogų ir turėjau tokį gan įtemptą periodą, būtent savo gyvenimės magistrantūros studijos. Darbe žinojau, kad būtent tą periodą bus labai intensyvų, tai nusprendžiau, kad tokiu būdu, kaip ir apsidovanosiu save, būtent magistro baigimo progą, tuo pačiu tai ir pažymėsiu. Ir labai norėjau tiesiog pabėgti būtent nuo to gyvenimo ritmo, kuris tuo metu mane supo, tai man taip puikiai pavyko būtent. Jūsų istorijos ruošimosi, kiek žinau, kiek skirtingos. Tai Modestai, jūs tarnavote Lietuvos kariuomenė, ar ne? Tai ar ruošitės kažkaip papildomai? Mano pasiruošimas buvo, jog nusipirkau geresnių žygio batus, pasiėmiau turimą pačią paprasčiausią kuprinį ir susikroviau ir išėjau žygį. Tai didelio pasiruošimo nebuvo. O kas ta kuprinė buvo? Pagrinde viskas, kas buvo būtina, tai neturėjau antrų batų, kadangi mano kojos išmėra gana didelė, tai būtų tiesiog netilpę, tai pagrinde šlepetės, kelnės, kelios maikutės, apatiniai, vaistai, pleistrino pūslių, kojinės ir visa kita, kas būtina būtent pačiam žygiui. Tai stengiuosi komplektuoti kuo mažesnė, kiekį daiktų tam, nes kuprinė buvo ne per didžiausia ir man tai neblogai pavyko, nes praktiškai viską, ką turėjau ir panaudojau. Akvilė, ar jūs ruošėtės kažkaip? Tris kartus nuėjau po 30 km Lietuvoj. Iš tikrųjų, tai nelabai ruošiausi. Žmonės žinau, kad ruošėsi kai kurie daugiau, kai kurie mažiau. Mano pagrindinis, iš tikrųjų, tas pasiruošimas, tai buvo sužinojimas, kokių daiktų reikia, tai tiesiog Facebook'o grupėse, pasaulinėse, kur žmonės jau ėja, kurie žino, ko tikrai reikia, tai aš ten konsultavausi su jais. O fizinio pasiruošimo tikrai nebuvo. O paminėjot tuos ėjimus Lietuvoje, tai vat galbūt tie mūsų žiūrovai, kurie norėtų ruoštis, gal kažkokias trasas rekomenduotumėt pati, kurias ėjot, paminėkit? Aš ėjau visiškai pati. Tai vieną kartą per Lietuvos kaimus, kitą kartą ėjau Vilniui prie Antakalnio miškuose. Vieną kartą jau Lazdijose yra Lietuvoj, Camino de Santiago yra sužymėtas kelias per Lietuvą, galima eiti iš Lietuvos į Santiago, tai Lazdijose jau iki Lenkijos sienos, va tą atkarpą ten 7 km, jo, per kaimus irgi, va, iš Lazdijų, tai buvo sužymėta. Bet iš Lietuvos nei vienas nesiryžo, taip ar ne? Kiek aš žinau, ne, dar kol kas. Tai iš kur jūs ėjot? Ir aš kaip suprantu, nuėjot visus tos 800 km, ar ne, kur pradėjot, nes yra kelios atkarpos, ar ne, kurias gali eiti ten, tai mes taip
vadinam Švento Jokūbo keliu, bet kaip suprantu, tai vos ne kelių tinklas, ar ne? Gali keliais būdais nueiti į tą Kompostelo Santiago miestą, taip? Uh-huh. Tai, Akvilė, kokie atstumai eiti? Aš ėjau beveik 1000 km. Oho, tai čia ne iki Kompostelo Santiago? Truputėlį daugiau. Tai taip, tai pradėjau, ėjau prancūzišką kelią vadinamą. Pradėjau iš Prancūzijos, mažo miestelio Saint-Jean-Pied-de-Port. Uh-huh. Ten pradeda daug piligrimų. Ir perėjus per Pirėnų kalnus, yra siena einant per kalnus. Ir jau tada eini per visą Ispaniją. Atėjau iki Santiago ir paskui ėjau dar 150 km iki vadinamo ispaniško pasaulio krašto. Tai ten istoriškai, kaip visi piligrimai anksčiau vat, darydavo, tai jie eidavo iki ten jau visiškam išsivalymui. Vat tas Santiagas yra toks pirminis taškas, o iki vandenyno, iki to pasaulio krašto yra jau toks visiškai savęs atsidavimas. Mhm. Tai, tiesiog taip, mes jau tada jam ten. O Modestai, jūs ėjot 800 km, ar ne? Ir ar buvo susibrėžęs kažkokį laiką, per kurį norite jos nueiti? Galbūt tokio kaip ir tikslaus laikų susibrėžęs nebuvau, bet buvau tam tikrose jėmose, kadangi buvau pasiėmęs tam tikrą kiekį atostogų ir labai norėjau dar nuvykti į Tenerife ir užlipti į Teidės ugnikalnį. Tai mano planas buvo tilpti 20 dienų ir buvau užsidėjęs 2 dienas rezervo, tai 22 dienos, bet žygiuojant sekėsi gana neblogai ir pavyko atstumą įveikti, kur kas trumpiau, tai užtrukau 16 parų, šiek tiek daugiau 16 dienų. Tai po kiek kilometrų per dieną tuomet išeidavo nueiti? Vėlgi, ten tokia jokinga viena situacija buvo, aš ėjau pagal žingsniamatį ir buvo tikslas į dieną nueiti po 40 km, tačiau vieną dieną nuėjęs 47 km, tiek nuodė mano žingsniamatį, sutikau Albergį Italą, kuris paklausė, kur pradėjau ir jis tiesiog savo, kad negali būti, nes atstumas yra 58 km, o pas mane buvo 47. Sakau, nuo mano žingsniamatis taip rodo, tai jis negali klysti, po to paaiškėjo, jis buvo naujas, aš tiesiog buvau nenustatęs nustatymų ir mano žingsniai paskaičiuoja mažesni kaip 1,60 m ūgio žmogaus ir gavosi taip, kad į dieną eidavau virš 50. Tai grubiai gaudosi mažiausia diena galbūt jau 30, nuo 35 iki 58 km, bet vidurkis apie 50 km per dieną. Uh-huh. Akvilė? Aš eidavau nuo 30 iki 35 km per dieną. Vieną dieną jau 9, nes buvo nerealiai graži vieta nakvoti, tai tiesiog taip ir pasilikau vienam kaime, o vieną dieną jau 54, nes nes tiesiog buvo tokia nuotaika ir mes dviesios su Brazile jau ten susipažinusios draugės, nusprendėm, kad norim daugiau. Jau buvom nuėjusios iki Santiago, jau šokėjom į pasaulio kraštą ir tiesiog vat, taip vat, ir dviesią nužingsnevom. Ir kiek dienų užtruko kelionės? Apie 35. Aš turėjau 3 laisvas dienas, tai per kurias kaip ir neini kelio, bet vaikštai po miestą, tai irgi apie 20 km nueini aplink miestą, bet iš esmės jo, apie 35, kažkas tokio. O tarkim, to kelio, kuriuo jūs ėjote, koks kraštovaizdis? Ar jis kintantis? Ar sunku eiti, ar lengva? Kas įstrigo, kalbant apie gamtą, einant tą keliu? Man tai vienareikšmiškai labiausiai įstrigo būtent kalnai, nes vėlgi einant, kadangi aš jau 50 km dieną, tai praktiškai kas kelias dienas man tekdo padaryti pakelimą ir tuo pačiu nusileisti dar nuo kalno, tai visur, kur buvo kalvotos vietos, jūs mane be galo žavėdavo ir stengdavausi visai, kad sudėjoti maršrutą taip, kad į kalną kopčiau kuo anksčiau ryto, nes pradėdavau apie 5 ryto savo žygį kiekvieną rytą, tai kalne, kai būdavau pareičiais, tai labai buvo gražu pastikti saulėti kiekvieną rytą. Uh-huh, uh-huh. Tai kalnai labiausiai patiko. Tai žodžiu, tas kelias galbūt verta eiti ne tik dėl to, kad įveiktum kažko iššūkį ar ne, bet ir vaizdai gražus iš tiesų. Tikrai taip. O dabar jau užsiminėt apie tai, kad keldavotės 5 ryto. Kaip atrodo piligrimo diena? Kada jį prasideda? Tarkim, jūs ėjot vasarą, ar ne? Akvilė ėjo rudenį. Ar kažkaip metų laikas lemia dienotvarkę, kaip susidėsto piligrimas? Nes vis tiek aš įdariu į Ispaniją kaštą. Taip. Nes net ir aš jau, tarkim, visą spalio mėnesį buvo vietų, kur buvo plus 30 ir buvo tikrai karšta, jeigu pavėsiu nieko. Ir jau vasarą aš įsivaizduoju, bet, kad pantrins kolega, kad yra tikrai žymiai karščiau. Tai vietomis buvo dienų, kai buvo ir virš 40 laipsnių saulės rodė laikrodis. Tai
kas susiję būtent su vasarą, kaip aš jau, tai po kelių dienų tu išmoksti eiti patį kelią, nes iš pradžių vis tiek noris labiau pamiegoti, gal keldavusi patį pirmą rytą po pirmos dienos, kadangi pradėjau 12 valandą dienos, tai visą dieną absoliučiai per saulę, tai gana išsekino, tai kitą dieną pagalvojau, kad pamiegosiu kiek ilgiau ir pradėjau eiti tik 9, tai vėlgi visas žygis truko saulė būtent tuo pačiu piku, baigdavo apie 5 vakaro, tai gal po 4 dienų supratau, kad tai gal nėra labai tikslinga taip daryti, tai stengiausi kelti kuo anksčiau ir supratau, kad tikrai pradėdamas 5 ryto ir baigdamas apie 14 valandą dienos, turiu visą vakarą visų pirma laisvą ir praleidžiu patį tą karščiausią dienos periodą nežygiuodamas. Tai, tai man tai turėjo didelės įtakos ir manau, kad jeigu eičiau kitų periodų, rudenį arba pavasarį, galėčiau savo leisti kelti, būtų galima leisti savo keltis vėliau, kadangi ta saulė neturėtų tokios didelės įtakos tavo žygiui. Tai žodžiu, piligrimas kelias anksti, nueina tą savo maršrutą ir ką tada, kur nakvynė? Tai yra vadinamos albergės, hosteliai, į kuriuos leidžia tik piligrimus einančius. Ar jie kažkaip pažymėti yra? Taip, tai kiekvienas piligrimas turi pasą, jį išsiima prieš pradedamas eiti. Mes čia galime, kaip suprantu, atsinešę tą pasą parodyti, ar ne? Jo, tai pasas, vat... Galim iškelti, parodyti už žiūrovą. Šiek tiek. Kaip atrodo tas pasas? Tai vat atrodo jisai taip, jis yra visas užtampuotas. Ir esmė yra jo tokia, kad tiesiog kiekvieną kartą, kiekvieną dieną tu turi pasimti bent jau po vieną štampą. Ir be šito paso tavęs tiesiog į albergę neįleidžia. Tai tie štampai yra labai įvairūs, labai, labai įdomus, žmonės tengiasi būti kūrybingi su jais. Ir esmė yra tokia, kad albergė yra dažniausiai 2 aukštos lovas. O kiek žmonių kambaryje? Nuo 4 iki 60 kokių, tikriausiai. O su kiek daugiausia tekia jums nakvoti? Yra keli skirtingi albergai. Tai vieni, kur tu sumoki tam tikrą fiksuotą sumoką, kuriuose tu gali aukoti. Tai dažniausiai tuose, kuriuose tu aukoji vis tiek, tos sąlygos nėra tokios geros kaip privačiuose albergose. Bet aš asmeniškai visai stengiu susirinktis būtent tos, kur būtų galima aukoti, nes ir patys piligrimai ten šiek tiek gal kitokie ir be tų žmonių skirtumas gal didesnis, tai daugiausiai kiek teko mėgoti, tai buvo už Pamplonos, jei neklystų, 120 piligrimų viename albergė ir vienoje didžiulėje patalpoje, tai dėl su kamštukų gana jau sudėtingų. Norėjau klausti, kaip su miegu, visi turbūt keliasi skirtingų režimų. Priprantama. Aha, arba kažkaip... ne toks nuvargęs, kad jau... Taip, tikrai, nes tas piligrimo, toksai, vat, kai tu atini į tą albergę, tai mes vadindom tokią piligriminę rutiną su tais, kurie eina kartu su tavim, kad tu atini į albergę, pasidedi daiktus, eini į dušą, rankytam arba skalbimo mašiną išsiskalbi rūbus, pasidžiauni, pavalgai ir 8 praktiškai nemiegot. Tai vat, nu, toks ir būdavo vat, visas kelias ir pripranti ir prie knarkimo ir prie to, kad miegantis virš tavęs arba po tavim vartosi lovą ir tada visą lovą varto juda. Tai tiesiog, jo, čia įpračio reikalas yra. Ir kadangi aš pats keldavausi anksti, tai būtent dėl to pažadinimo ryte problemų neturėtų. Dažniausiai aš būdavau tas, kuris ką nors pažadindavo. Bet kalbant apie pačius dar albergus ir žmonės juose, tai vėlgi skirtingai tas periodas būna, nes kai kuriuose albergose yra privalomas laikas, kada privaloma išjungti šviesą, visi privalo miegoti ir netriukšmauti, ir ryte, kada anksčiausiai galima keltis, tai kaip, pavyzdžiui, man keltis anksti, kartais būna tas trikdis išsimuždavo iš ritmo, nes reikėdavo, pavyzdžiui, anksčiausiai kada kelti 6 ir vartus albergo atrakindavo, pavyzdžiui, 7:30, tam, kad visi galėtų pailsėti. Tai yra tam tikrų tokių apribojimų kai kuriuose albergose. Ar būdavo tokių akimirkų, kad ryte atrodo žadintuvas suskamba ar kas ir galvoja, nu ne, šiandien nesikelsiu, neįsiu, neturiu jėgų, šitą dieną aš praleisiu. Ar buvo silpnumo akimirkų? Buvo. Aha, aš, jo, bet kažkaip išeini ir paskui supranti, kad, bet praeina kokias 10 minučių įmo, ar tada supranti, kad jėga vėl einu. Geras jūsų nusibūti įveikti save, ar ne? Taip. Tai tas, kad grįžti namo ar ten, kad mesti tą kelią nei karto nebuvo, bet tokių, kad keltis ir vėl ryte anksti, tai tikrai. Dar man tu, Akvilė, atsinešė atkriauklę parodyti mūsų žiūrovams, tai papasakai, kas tai per kriauklę. Tai čia yra kamino kriauklė. Kiekvienas piligrimas dažniausiai ją nusiperka pačioj pradžioj kelio ir ją prisiriša prie kuprinės.
Tai tai simbolizuoja tiesiog, kad tu esi piligrimas, kad tu eini tą patį kelią ir va, kiekvienas tą kreuklę praneša per visą savo tą kelią kartu su savim. Tai jo, tai va, toksai simbolis piligriminis tai, tai yra. Kalbam apie tą kelią, kaip apie tokią, nežinau, kelionę, pabuvimą su savim, bet kaip klausau, po pietų jau sutinki daugybę žmonių. Tai kartu ir toks individualus piligriminis, nežinau, iššūkis, bet kartu ir labai socialus. Tai kokių žmonių sutikot? Kokie yra keliautojai piligriminiai? Įvairiausių. Tikrai, kuo pasižymė, manau, būtent šis maršrutas, kad jame yra atstovų iš visų šalių. Pradedant nuo Kinijos, Japonijos, Pietų Korėjos, baigiant Kanadą, JAV ir taip toliau. Tai kas man gal labiausiai įsimė tokios kelios istorijos, tai būtent tai sutikau vieną, bijau sumeluoti, gal 67 metų senuką, kuris, kaip ir minėjom, kad kamino galima pradėti nuo bet kur eiti. Tai tiesiog yra tikslas būtent tas, kad atkamino de Compostela, bet tai tas būtent tas senukas pradėjo eiti nuo Olandijos ir jis buvo, jis kiekvieną dieną eidavo po 25 km ir tą dieną, kai mes sutikom, buvo lygiai iki kamino de Compostelos gal 300 km ir jis jau buvo ėjęs 70 kelias dienas po 25 km į dieną, tai buvo tikrai įspūdinga. Ir kitas galbūt toks, irgi toks įdomesnis buvo sutiktas asmuo, tai brazilas, gana jaunas, gal 35 metų vyras, kuris buvo pažadėjęs savo mamai. Mama labai norėjo praeiti būtent Camino de Santiago, tačiau dėl ligos jis jos neteko ir nusprendė taip pažymėti, galbūt vis tiek išpildyti mamos norą ir nusprendė dviračiu pravažiuoti visą Camino de Santiago, nes galima rinktis arba eiti pėsčiomis arba važiuoti dviračiu. Tačiau atskridus iš Brazilijos jam su dviračiu, galbūt po 150 km dviratis sulūžo ir jis nebegalėjo tęsti kelionės dviračiu, tai jis nusprendė tiesiog nusipirko batus, nusipirko kuprinę, paskaičiavo, kiek dienų jam prireiks, nuvažiavo į tam tikrą miestą ir nuo ten pradėjo žygį. Tai sako, gyvenime buvau neišsigėvęs, visiškai nauji batai, sako, po antros dienos plytynė puslės taip negalėjo paeiti. Tai sako, jam tikrai tas kelias buvo tikras iššūkis, bet buvo labai įdomu tikrai pabendrauti su tokiu žmogu. Oho, Akvilė, ar sutikot kažkokių? Sutikau Australiją, pavyzdžiui, kuriai buvo virš 80 metų. Kuri ėjo, tai man toks buvo... Ir jie visus 800 ar taip, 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 jinai turėjo jaunesnę draugę, kuriai virš 60 buvo ir jos dviese pradėjo Prancūziją ir buvo truputėlį sunku kartais į ją žiūrėti. Man tai būdavo visą laiką atrodo, kad jinai to nukris, bet jinai nuėjo iki galo ir aš labai didžiavausi. Tai buvo vienas toksai, viena moteris sutikau su liūdnesne istorija, jinai pasakė, kad vienu žodžiu, jai nustatė ligą. Nepamenu dabar, iš kur tiksliai jinai yra, bet jo, jai nustatė ligą ir pasakė, kad jai liko gyventi keli mėnesiai. Ir jinai pasirinko paskutinius savo mėnesius nueiti kamino. Tai buvo toksai, jo, toks prasmingas. Jo, ir vieną šunį sutikau, jei italas su šunim, labradoru, kadangi aš labai myliu labradorus, tai man buvo toks iš karto jau. Tai jo, tai tas šuo su to italu savo irgi, nu, 800 visus, tai kai jie atėjo į Santiago ir mes sutikom tada aikštį ir aš vis kelį juos sutikdavau, tai jau ten su to šuniu, tai aš ten visiškai buvau įsimylėjus ir vienu žodžiu, jo, tai labai didžiavausi ir juos. O ar sutikot lietuvių? Taip, sutikau, gal bijau sumeluoti, bet 4-5 lietuvius buvau sutikęs per visą savo žygį. Tai. Tai kokios jų istorijos, ar pasišnekėjot, ar gal kokį gabalėlį paėjot kartu? Ar taip, praktiškai su kiekvienu sutiktu lietuviu ir stengiamės paėti bent tam tikrą atkrapą. Tai, pagrindė visi mano sutikti lietuviai buvo labai jauni, tai studentai, kurie savo atostogas pasirinko paleisti būtent tokiu būdu. Ir galbūt ten per daug giliai nesikapščiau, dėl ko jie pasirinko būtent tą kelią, bet tikrai buvo labai smagu sutikti tautietį ir gretu su juo pažygiuoti. Aš sutikau vieną merginą, valandą laiko aš suėjau ir viskas, per visą mėnesį daugiau nei vieną lietuvą. O šiaip, ar iš tų žmonių, kurios sutikot, iš tų keliautojų, su kuriais jūs pažinot, ar palaikot ryšį su kažkuo? Taip, aš palaikau su daug kuo, iš tikrųjų, žmonės iš viso pasaulio. Tai va, šiuo metu planuojam su to grupė, su kuria ten susipažinu. Mes visi šiem po vieną ir visi ten susipažinom ir dabar planuojam kitais metais. Eiti yra kelias panašus labai į Romą.
Ir iš kur jisai išėjo? Jis prasideda šiaip Anglijoje, bet ten apie 2500, man atrodo, kilometrų, jeigu neklystu. Tai mes, aišku, rinksimės trumpesnę atkarpą kažkokią iki Romos. Ja, bet kadangi žmonės yra iš viso pasaulio, tai vat planuojam iš anksto ir norim vat visi piligrimiškai kartu vėl susitikti ir nueiti kažkokį kitokį variantą. Tai taip, taip. O kas visgi buvo jums patiems sunkiausiai einant tokiu keliu? Ta prasme, ar spaudė batai, ar alino karštis? Kas įsiminė kaip toks pats didžiausias iššūkis? Man pats didžiausias iššūkis buvo batai visgi, nes pirkau lyg ir labai, labai neblogus batus ir juos pravaikščiojau, tačiau jie mane šiek tiek pavedė ir plyšo. Gal praėjus 40 km man jie buvo įplyšę ir turėjau gana nemažą tokią žaizdą ant kulno ir tai turėjo gan nemažos įtakos tolimesniai savijautai. Iššūkis buvo dar didesnis dėl to, nes parduotuvėse, nes jau pro Leoną, gana didelį miestą, tai batų parduotuvėse visgi neradau tinkamos išmenos batų būtent mano kojai. Tačiau kas daugiau, jeigu ne mama, gali išgelbėti. Tai paskambinau mamai, pasipasakojau. Sako, mama, pabandyk užsikliuoti tiesiog izoliacijos ant tos vietos, kurias suplyšė. Užsikliuoju šios izoliacijos ir kuo puikiausiai pajausi likus 40 km. Va, mama, išgelbėjo. Man asmeniškai kažkaip pasisekė su vat, sveikata, aš neturėjau nei vienos pūslės ant kojos per visą laiką. Oho. Labai geri batai. Tikriausiai, aha, kažkaip pataikiau nusipirkti, aš jos pranešiau tik tai du kartus prieš patį kamino, bet kažkaip, aha, pataikiau tikrai su batais. Lietuvos kaip ir nebuvo, karščiai nežmoniškai nealino, irgi ne taip kaip vasarą, aš įsivaizduoju, tai gal sunkiausia buvo tas psichologinis toksai va, daugiau dalykas, kai tu esi su savim, tu iš esmės, kai eini kamino, grįžti į tokią pakankamai pirmykštę savo padėtį, kai tu tik eini, tu neturi ant telefonų per daug nesinaudoji, neturi kažkokių darbų, draugų aplinkui, neturi savo aplinkos. Ir tu tiesiog eini ir tu turi visą laiką galvoti, būti su savim, iš esmės. Tai kadangi aš esu tokia labai žmonių žmogus, tai man bet tas buvo iššūkis, gal išmokti kažkaip būti su savim ir pavyko ir labai džiaugiasi. O kaip, tarkim, vat, su, nežinau, bendravimu, su išoriniu pasauliu, ne, skambinot mamai, bet iki tol, aš šiaip, telefonas buvo draugas, ar buvo pamirštas dalykas, kaip socialiniai tinklai, ar sekėt, ar iš viso atsiribojot? Aš taip užsikėlęs savo tikslą, kad viso žygio metu, kiek žygiuosiu, tai telefoną visiškai nenaudosiu, tiesiog jungdavau lėktuvo režimą ir geriausiu atveju, ką padarydavau, tai būtent Camino de Piligrimo programoje pasižiūrėdavau, kurie albergai yra man arčiausia arba kur yra bankomatas, kad gaučiu tik tą informaciją, kurią man reikalinga su žygiu, bet visos dienos metu telefoną nenaudodavau, tik vakare prieš miegą įsijungdavau, visgi susisiekdavau su artimaisiais, pranešiu, kad viskas yra gerai. Aš naudojau telefoną nuotraukoms, tai fotografavimui ir iš esmės pradžioj buvo tokia kaip ir mintis rašyti vlogą apie, vat, nu, kiekvieną dieną, bet tada, kai parašiau pirmą vlogą po pirmos dienos dėjimo, supratau, kad antrą dieną aš jau tą blogą rašyti nebenoriu, nes tai tampa prievalė, kadangi išėjau kaip ir be prievalių ir norėčiau atsiriboti nuo visko, tai neberašiau. Tai karts nuo karto įkeldavau porą nuotraukų į Facebooką, kad draugai žinotų, kad aš gyva, ir paskambindavau tevam, bet iš esmės tai stengiausi mažai naudoti. Sunku atsijungti nuo likusio pasaulio? Sunku. Aš kažkaip, galbūt, kadangi labai norėjau atsijungti, tai man tai nesukėjo labai didelių problemų, tai labai nedžiaugiausi, kad turiu tokią galimybę. Kam iš tiesų net ir būna vienas iš tikslų ten eiti tuo keliu, bet eiti vienam ir buvo nieko. Jokių socialinių tinklų, jokių žmonių ir kontaktų. Gerai, mes turim mūsų žiūrovės vieną klausimą, tai raujasi Viktorija, kaip su išlaidom, kokia daugmaž buvo visos kelionės kaina. Tai man tai dar įdomu, kiek kainuoja tie albergai ir kiek šiaip taip. Jūs išleido tą kelionį. Tai modestai. Kalbant apie albergus, tai kaina sviruoja, sakyčiau, nuo tiek, kiek tu gali paukoti, iki grubiai 12 eurų jau privatus, ta prasme, jau labai tvarkingas hostelis. Be abejo, tu visada turi galimybę mėgoti viešbučius, jeigu yra toks poreikis, bet aš
Mano, manau, vidurkis būdavo nedaugiau 7 eurų, nes kadangi teko kelis kartus, kadangi stengdavausi neprisirišti savo maršrutą prie albergo, būtent kažkokių konkrečių, tai yra tekę kelis kartus mokėti po 8 ir daugiau eurų, bet praktiškai visada visuose albergose, kur buvo tiek aukojimo principas, tiek paprastesnė albergai, kur būdavo galimybės rasti, mokėdavo apie 5 eurus. O visa kelionė kartu su bilietais, irgi man kiek sunkiau paskaičiuoti, kadangi po žygio dar vykau į Portugaliją, po Portugalijos į Tenerife skridau, tai bet skaičiuojant tik bilietus atgal ir patį žygį išleidau apie 670 eurų, nes būtent skaičiau, buvo pačiam labai įdomu, kiek išleisiu, turėjau visus šiekius, tai sumagavosi apie 700 eurų. Dar kažkas panašiai, aš išleidau iki 1000 su bilietais skrydžių, ten traukiniais ir taip toliau. Ir aš pasilikau Santiagę, atėjusiu Santiagą, aš ten prabuvau 3 dienas, tai ten jau Santiagė truputėlį brangesnis albergas, dalinai tai va, tiesiog likom su draugais jau ten, tai susitiktais, ir paskui aš išėjau į tą pasaulio kraštą, ir tada, kai grįžau, aš dar 4 dienas prabuvau Santiagė, tai va, tiesiog išsileidžia tie pinigeliai ten, bet šiaip iš esmės, tai panašiai, tikriausiai tos sumos, jo, dėl albergių visiškai aš sutinku, kad tiek ir kainavo, iš tikrųjų, apie 7 eurus. Kažkur ten gal 10 mokėjom, vieną kartą mokėjom 12, nes buvo baseinas laukė, tai jau norėjom tų kažkokių patogumų, bet albergė tokia pati, tik tiek, kad va, tas baseinas yra. Tai, jo, bet šiaip iš esmės, tai stengdavomės, aišku, kur truputėlį pigiau negu ten 10-8. O šiaip einant tuo keliu, ar lengva orientuotis? Kur eini, kur sukti toliau, ar visgi reikia kažkokių papildomų priemonių, ne tik į tas kriauklėlės ir rodiklės žiūrės? Man gal pati pradžia buvo kiek sudėtinga, tiesiog galbūt netruputėlį pasipiktinęs, nes tikrai ne aš vienas mačiau, kad būtent tam tikrose vietose klaidžiau šiek tiek, bet čia gal buvo pirmieji 15 km ir po to praktiškai visa trasa buvo labai neblogai sužymėta, buvau gal tik vieną kartą nuklydęs, bet manau tiesiog iš laimės, nes pamačiau ženklą Santiago de Compostela tiesiog kelio, tai čia buvo gal apie 70 km ir pamačiau tą ženklą, tiesiog nusukau paskui tą ženklą, pasirodo tas kelias jie kiek kitur, bet sutikau dviratininką, kuris man pasakė, kur galiu įsimušti vėlį kelią ir turiu, tai ten gal 3 km paėjau į šoną, bet daugiau visas kelias tikrai buvo sužymėtas gana neblogai ir kaip ir minėjau, turėjau būtent programėlę, kuri padėdavo sekti ir jeigu jaučiu, kad galėjau kažkur nuklysti, įsijungiu programėlę, pasižiūriu, nes grubiai kas kilometrą jau yra tas būtent ženklas, kur pažymėtas kelias. O kaip pasirodė, ar tai saugus kelias, nesusidūrėt su kokiais, nežinau, ar vagišiais, ar kažkokiais žmonėm, kurie nori paklaidinti? Kaip? Būna visko. Būna tokių, kurie nori paklaidinti. Buvo ir nelaimingo atsitikimų kažkada tam keli prieš kelis metus. Bet iš esmės, tai nesaugiai aš nesijaučiau. Jeigu išeidavau, kai dar tamsu ir tarkim žinau, kad reikia eiti per kažkokį ten mišką, tai visą laiką eidavau su kažkuo, tiesiog iki kol prašvis ir jau paskui ten vis tiek atsiskiri pagal ėjimo tempą ir kažką, bet kad jausčiausi nesaugiai, tai ne, kad į albergės ateina žmonės, kurie susirenka piligrimų daiktus ar ten pinigus, taip, tokiu atveju yra. Bet tiesiog yra visą laiką rekomenduojama turėti viską su savim, tai aš pavyzdžiui po pagalvę laikydavau, tarkim, ten pinigėlius, pasą, dar kažką va, tokius va, svarbiausius dalykus. Ir, jo, tai tiesiog reikia saugotis. Bet nei vienam iš jūsų nepasitaikė kažkokio nemalonaus tokio įvykio? Man buvo ištraukę pinigų, bet nu, taip tiesiog yra. O kaip šiaip jūsų šeimas reagavo ir draugai, tai, kad jūs nusprendėte į tokią kelią? Čia ne šiaip tokios atostogos, kur ten važiuoju, pakeliauju ar prie basino paguliu. Čia toks visai pasiryžimas. Sveikino? Ar bijojo? Didžioji dalis draugų be abejo palaikė ir turiu ne vieną draugą, kuris buvo prieš tai, nuėjo šį kelią, galbūt kas mane irgi motyvavo ryšti šiam iššūkiui. Tai gal turiu tik tai porą draugų, kurie visiškai nesuprato šios idėjos ir tiesiog sakė, kad reikia kažko tau rimtesnio užsimti gyvenime negu 800 km vaikščiai, taip yra tos tokios. Bet didžioji dalis tikrai palaikė ir dėl to buvo labai smagu. Mano draugai palaikė, aš irgi turiu keletą draugų, kurie jau nuėjo, tai aišku, ten iš karto sakė, kad tu tik eik. Buvo tokių, kurie gal irgi ne visai suprato, bet
tiesiog čia toksai va, kiekvieno pasirinkimas, jie žino, kad aš tokia esu, kur galiu sugalvoti, užsidegu ir man reikia. O tėvai, brolis, tai pasveikino, truputėlį gal keista jam pasirodė, bet žino, kad nesustabdys, tai teko išleisti mane. O mes čia kalbėjom, kad eina iš tiesų daug piligrimų ir dabar tas, teko skaityti, kad tas kelias dabar maždaug toks pat populiarus, kaip buvo viduramžiais. Tai ar iš tiesų pabūni vienas, ar nuolat sutinki žmonių? Nebuvo taip, kad nusivylėt, kad gal per tirštą, gal galėčiau čia pabūti vienas labiau? Aš labai stengiuosi surasti viduriuką būtent tame, tai kaip ir minėjau, tam tikrą tikslą turėjau būtent, kad žygio metu stengiuosi eiti visai ką vienas, o jau vakare Alberge, kaip ir ne vakare, kadangi aš pradėjau labai anksti, tai dažniausiai pačiame kelyje anksti dar nesutikdavau daug žmonių, o ateidavau Alberge apie 2-3 valandą, tai tada jau kažkaip pamėgojau su valandą ir pavalgysiu, tiesiog tada jau būnu su žmonėm, tai realiai be abejo, ne, specialiai nebėgdau nuo tų žmonių, jeigu kažką sutikdavau, kas eidavo mano tempu, be abejo, eidavom kartu ir bendraudavom, bet šiaip stengiausi kuo didesnį kelio atkarpą praeiti būtent vienas, kad tiesiog norėjau pabūti su savim, nes tikrai tai buvo man pirmas toks iššūkis, kad vienas išvažiavau eiti tokį atstumą, tai norėjau būtent tą patirti ir pabūti su savim išmokti, kaip ir minėjau. Čia dar turim vieną žiūrovą klausimą. Kaip ši kelionė pakeitė jūs dvasiškai? Jautėt kažkokį lūžį ar kažkokią, nežinau, permainą grįžę namo? Taip. Kažkaip kitaip truputėlį pradėti žiūrėti pasaulį. Kaip kitaip? Nežinau, tokiam šviesesniam gal truputėlį spalvom. Ir apskritai tas kelias, jisai leidžia labai daug dalykų pergalvoti apie save, apie tai, kaip ten tu elgiesi, ką tu veiki gyvenime, tai labai daug kam būna toksai, vat, ir patyrimas, tarkim, ten ir darbus pakeičia, ir ten gyvenimo būdus pakeičia, ir viską. Tai taip, man pasikeitė kai kurie dalykai tikrai psichologiškai ir dvasiškai. Aš galbūt labiausiai norėčiau akcentuoti iš to, kas man jie pasikeitė, tai būtent tas požiūris į patogumus. Be abejo, aš pats esu kariškis ir tikrai mums tenka ir miškiant samanų panakvoti, bet kai tu pripranti išvykęs kažkur atostogauti, mėgoti neblogame viešbutyje, patogioje lovoje, ir po to, po viso žygio ir mėgojame, kai kuriuose Albergose tiesiog būdo tiesiog ant žemės padėtas čiužinys ir nei pagalvės, nei išklodo nieko nėra, tiesiog atsiguli ir miegi, džiaugies, kad randi vietą, kur prisiglausti. Tai po to nuvykus mane Portugaliją ir įsinomus hostelį, irgi lovą, 8 lovų kambarė, bet ten buvo tiesiog užuolaidėlė, kur ištraukė, aš galvau, kiek privatumo, kaip faina. Tai jo, tai tikrai tas labai priverčia tave visiškai taip vertinti būtent tą patogumus ir tos materialinius dalykus. Tai. Taip, mane irgi šitą išmokė. Na ir galiausiai tiems, kurie galbūt ruošiasi, arba tie, kurie nedrįsta, arba tie, kurie šiuo metu galvoja, ką susikrauti kuprinę, pagrindinius kelis patarimus kiekvienas, duokit mūsų žiūrovams, prašau. Nebijoti. Nieko nesitikėti. Aš taip gal sakyčiau, nes aš, pavyzdžiui, nieko nesitikėjau, aš kėjau, tai vat man buvo toksai, aš neskaičiau apie kelią, nežinau, per kur eisiu, nieko. Vat, tai aš gavau daug daugiau, negu iš tikrųjų tikėjus tiek. Tai jo, nebijoti ir patogus, aišku, batus nusipirkti. Taip, aš savo tiesiog galiu pasakyti, labai svarbu patogus batai. Ir aš tai manau, kad tiesiog pasiryšti ir pradėti eiti, svarbiausia daug, ten viskas susiklostys. Realiai viską, ko reikia žygyje, tu gali įsigyti pačioje pradžioje, nuvykęs į Prancūzijos miestelį, kur pradėti žygyti. Visos parduotuvės, tai tiesiog gali vat, sėsti lėktuvą, nusikristi ir apsipirkęs. Ir kelyje pačiam visko yra, tai tikrai ras. Ačiū Jums labai, ačiū, kad pasidalinot savo istorijomis. Ačiū. Mūsų žiūrovams tikiuosi buvo taip pat įdomu, kaip man jas išgirsti, nes iš tiesų, man atrodo, tokios kelionės pasilieka visam gyvenimui. Na, o tie, kurie šią vasarą galvoja, kaip čia praleisti laiką, ar galbūt nori pabūti su savimi, kodėl nenuoja šitų kelių. Ačiū, kad žiūrėjote.